Gruodžio 8 dieną Plungės kultūros centro liaudiško šokio ansamblis Vartukas sukvietė visus į šventinį koncertą, skirtą kolektyvų kūrybinės veiklos 65 metų jubiliejui paminėti. Vartukas – tai vienas seniausiai dirbančių kolektyvų ne tik mūsų mieste, Žemaitijos regione, bet ir visoje Lietuvoje. Didžiulis būrys esamų buvusių šokėjų, dainininkų, muzikantų jubiliejinių koncerto dieną rinkosi kultūros centrą, kad dar kartą prisimintų istorinę šio kolektyvo atsiradimo pradžią, pirmosius žingsnius, kad drauge pasidžiaugtų laimėjimais ir pripažinimais. O jų būtų tikrai didelių. Visa tai buvo priminta jubiliejinėme su Vartuko koncerte. Pirmųjų kūrybinio darbo žingsnių tenka iškoti dar 1947 metais, kai kultūros namų direktorės Rožės Butkutės surinktos 8 mergaitės iššoko pirmą liaudišką šokį. Nuo 1957 metų beveik pusę amžiaus Vartukui vadovavo Danutė Emilija Radvilavičienė, dabar jau 4 metai, kai kapelai vadovauja Vidmantas Žilinskas. Prieš tai 13 metų grojęs kolektyve kontrabosu. Šiandien liaudiškos muzikos kapeloje daug muzikantų, kurie savo laiką čia skaičiuoja dešimtmečiais. Tai beveik 40 metų smuikio griežinti Danutė Zavieckienė, nuo 1975 metų birbine groja Alfredas Lučinskas. Vartai į pasaulį kolektyvui atsvėrė 1959 metais, kai su Vartukas Respublikinėje kaimo meno saveiklos apžiūroje tapo lauretu. Simboliška, kad baigiamajame koncerte Filharmonijos salėje jie šoko Juozo Lingio sukurtą šokį su Vartukas, o 1967 metais šis vardas buvo suteiktas jų kolektyvui. Prie kolektyvo suburta ir vokalinė grupė, kuriai vadovavo Algis Banionis, vėliau Stasė Budginienė, Ruta Černickienė, bei dabartinė vadovė Valentina Balčiauskienė. Dainininkai ne tik padeda šokėjams, bet ir patys rengia atskiras programas. Šiandieninė su Vartuko veikla tai pirmiausia liaudiško šokio populiarinimas ir puoselėjimas. Todėl esant galimybei kolektyvo nariai aktyviai dalyvauja respublikiniuose liaudiškų šokio festivaliuose Lietuvoje, ruošia programas valstybinių ir kitų šalies atmintinių datų minėjimams. Dalyvauja tarptautiniuose projektuose ir festivaliuose. Su Vartukas apdovanotas aukščiausių mėgėjų meno įvertinimu Aukso paukšte. 2010 metų geriausia liaudies šokio grupė ir vadovas.
Sivartuko vaikai ir jaunimas sėkmingai atstovauja rajonui pasaulio lietuvių ir Telšių apskrities moksleivių dainų šventėse. Dalyvavo daugybėje folkloro festivalių užsienyje, Jungtinėje karalystėje, Latvijoje, Estijoje, Graikijoje, Italijoje, 5 festivaliuose Turkijoje, Kroatijoje, Bulgarijoje, Makedonijoje. Jubiliejumi kolektyvą sveikino Lietuvos kultūros centrų asociacijos prezidentas, Plungės kultūros centro direktorius Romas Matulis, kuris įteikė Lietuvos liaudies kultūros centro padėkos raštus kapelos vadovui Vidmantui Žilinskui, vokalinės grupės vadovai Valentinai Balčiauskienei. Lietuvos kultūros ministro padėkos raštas įteiktas meno vadovai Ilonai Baltikauskaitai. Nėra svarbesnės progos arba svarbesnio reikšmingesnio kultūrinio įvykio. Aš jaukiuosi, kad ir šiandien ir po 65 metų vėl tas pats, vėl salė pilna, vėl visi jaučiasi vienoje šeimoje, vėl visi jaučiasi gerai. Ačiū jum, mėly šokėjai, dainininkai, muzikantai, kad mes, kai mūsų paklausė, o kasgi yra gero kultūros centre, pirmiausiai sakome su vartukas. Jubiliejiniame koncerte žiūrovai matė visas dabartinės kolektyvų grupės. Tradiciškai šoko viena veteranų grupė. Kartu su kapelos muzikantais legendinį Kauškutį sugrojo pirmieji kapelos vadovai Pranas Škimelis ir Povilas Budginas. Pirmuosius žingsnius kolektyve prisiminė ir laikinai socialinės apsaugos ir darbo ministro pareigas einantis Lietuvos Respublikos Seimo narys Donatas Jankauskas. O su vartukui ačiū. Ačiū už tai, kad buvo tada, kai norėjome, galėjome ir ėjome šokti, repetuoti ir koncertuoti senosios kultūros namus. Ačiū už tai, kad ten giliai įskėpėjo priklausomybę liaudiškam šokiui, kad dabar kaip toje reklamoje. Kartą paragavęs negali sustoti. Ačiū, Sivartukui. Sveikinimo žodžius ir padėkos raštus teikia rajono savivaldybės meras Albinas Klimas. Todėl, kad mes kartu su Sivartuku užaugus, kartu mes gyvenam. Ir be Sivartuku Plungės vartas būtų tikus. Aš tą progą pasigaudot, aš norėčiau visus Sivartukiečius. Ir kas užjaučia, kas padeda jiems. Padovanoti ką nors, pasveikinti. Pasveikinti galiu tik žodžiu. Kolektyvas sveikino Plungės Mykolo Oginskio meno mokyklos direktorė Genovaitė Žiobakinė. Visi linkėjo, kad Plungėje dar ilgai gyvuotų ir suktųsi su vartukas. Tai va, aš norėjau pasakyti, kad mano tėka, kad pradėjau mokyti Šiaulius. Ir ne šeimo čia šuokti, tai pradėjau savo karjerą tiesti Šiaulius. Na, į kolektyvą, žiūr šuok vis ten, dar nebuvo, ką sakau, labai dieną vadovas, gal būtų galima prisijungti prie su kolektyvu, mums jau pasižiūrėjom. Taip, nužiūrėjęs, sak, nu nežinau, čia jau įteptų berniukai daug. Tad aš sakau, bet, nu aš esu šokis, sakau. Sak, nu ką tu esi šokis, sakau, aš su vartuke šokau. O, su vartuke, sak, a tai pasilūn. Nu, nu, a, tai čia gimins esam, sak. Nu, ir tada aš pajutau, pasidau toks pritaps iš kart. Ką manim te pripažin, aš ten supratau, kad čia padens viso Lietuvoje garstas suvartus. Ir uns jį garstus, vien jūs dėk vadoj, tikra.